Na kągi, sudėjom visas celes jau į dėžę. Bandysim susiveržti jas neužilgo ir dabar klijuoju tokias lipnės juostas yra komplekte įdėtos. Tos juostos čia prisiklijuoja ir jos dėsis va šitaip. Bam. Tas paminkštinimas prie celių kaliestos, tik svarbiausia skylių neužklijuoti šitų apsauginių, kur yra. Čia blogiausia atveju, jeigu jau kažkas atsitiktų, juos iššaut turėtų, kad neįvyktų sprogimas. Nu, čia, kaip sakant, visą laiką reikia apsisaugoti, o kas saugosi, tam, kaip sakant, ir Dievas padeda. Tai va, žodžiu, dabar klijuoju šitas juostas, tuoj suksiu BMS-inės tas šinas, visas, sujungsim visus varžtelius ir bandysim prisijungti BMS-ą, sujungsim šinas, vis šitas va, prijungsim čia prie kontaktų. Bandysim pasileisti BMS, žiūrėsim, kas čia gaunas mums. Nu, surinkti čia daug problemų kaip ir nėra, kai žinai ką veikti, bet atsimenu pirmus kartus savo, tai nu buvo ką veikti. Tai aišku, rinkau ne tokias dėžės, kaip čia originalės. Jos šiaip palyginus, nu tikrai brangios yra. Bet, nu, žmogus, jeigu nori savo, kad būtų originalės dėžės su visom apsaugom, su viskuo tvarkingai, kaip sakant, gamintojo jau yra padaryta, tai kodėl ne, žinot. Tai va, gerai, bandau toliau, įdedu viską ir žiūrėsim, kas čia kaip gaunasi. Na kągi, žodžiu, situacija tokia, to iškutį čia pamažinam. Bandau dabar surinkinėti jau beveik pabaigoje su viską tai parodau. Tai va, yra tokios šinos, varinės, varžtukai komplekte yra. Tai pabandom, parodysiu kaip jas dedu. Žodžiu, kaip pamažinam. Tai va taip ir einam, pradedam nuo minusinės šinutės, čia va minusas, pliusas, toliau pliusiniai, čia eina temperatūrinis. Čia temperatūrinis dar stojo, ne čia, atsiprašau, va čia, NTC2. Čia bus dar temperatūrinis, čia trečias temperatūrinis ir ketvirtas ant minusinės klemos. Dedu o raudonė eina ant pliusinių. Tai 16 celių, va taip reikia susijungti. Dedu dabar va tas plokštelės tokias. Taip, žiūrim, čia dedasi. Toliau. Čia dedasi. Ir taip va keliaujam, pareinam į kitą galą. Tada čia bus pliusas išėjimas, čia minusas bus išėjimas į gniptus. O gniptai mūsų va čia, tokie didžiuliai. Žodžiu, dabar kol kas čia taip viskas išardyta, nes noriu pereinu visus varžtelius. Tai iš pirkėjo, kur pirkau dėžę, sakė pereiti visus varžtelius, pasitikrinti, nes yra buvę, kad truputį kai kurie varžteliai būna atsileidę. Ir po to, kai jau surinksiu šiandien tą visą dėžę, bandysim parsigabenti savo elektrinę visą tą dėžę. Jinai sunki bus, tai parsigabenęs išbandysiu pakrauti, iškrauti. Pažiūrėsim, kas čia gausi su jie. Tai po to viso pakrovimo, iškrovimo, duosim didelę amperažą, kad išbandyti ir dar kartą praeisim visus varžtelius, patikrinsim, ar bus atsileidę, nebus atsileidę. Ir po to dar šeimininkui irgi pasakysiu, kad karts nuo karto dar truputį pasitikrintų kontaktus, prasisuktų. Perveržti jų nereikia, bet turi būti priveržta. Tai kol kas tiek. Na kągi, sudėjau šinas, sudėjau visus laidukus balansavimą, temperatūrinius. Šiaip, kas įdomiau, biškai kitaip buvo, negu aš anksčiau rinkdavau, tai minusinis laidas visą laiką prasidėdavo nuo minusinio laido, bet šiuo atveju, palaukat, 9 celė irgi turi minusinį laidą, kas labai įdomiai, toks jausmas, kad BMS kaip iš 2 dalių padalintas, kažkas vos netokia, nesu ant tiek dar specialistas tuo BMS, bet turi antrą minusinį laidą, antroji eilėj
pirmoje eilėje pradžioj čia va turi, antroje eilėje čia irgi gaunasi kaip ir pradžia, jeigu iš tos pusės. Tai irgi minusinį laidą turi. Tai va čia kas įdomiau. Ir temperatūriniai 4 davikliai stovi. Taip, va. Čia 3, 4, 2 ir 1 temperatūrinis daviklis. Paskui, kai prisijungsim prie programėlės, pasižiūrėsim. Kas dar netiko man plokštelę šičia pagal skylės, tai turėjau kitą plokštelę, įdėjau su minkšta jungtim, čia yra minkšta jungtis ta vadinama. Visas kitas yra plokštelės varinės standžius su per vidurį izoliacija. Dar ką prisiminiau, kad dėsiu dar papildomai po veržlytėm visom tom. Dėsiu dar spiroklinės šaibutės. Tai atsimenu, visą laiką dėdavau, jos neleis tiek atsileidinėti pačiom veržliam. Tai tuoj sudėsiu dar po visom šitas šaibutės. Kaip sakant, kainuoja nedaug, bet manau, nauda bus, manau, kad tikrai geresnė negu be jų. Nes kaip ir minėjau, nuo temperatūrų būna šilta, šalta. Tas šilta, aišku, ten temperatūrų tik tai svyravimai. Ir būna tos veržlutės atsileidžia, hebra, atsileidžia. Ir kaip ir buvau anksčiau video minėjęs, pasitikrinkit visi, nes būna tikrai atsileidžia ties veržlelės ir paskui meta klaidas, nemato celės. Ir nuo blogo kontakto pradeda kaisti, ir tada prasideda visos bėdos. Jau blogiausia bėda tai gaisras. Tai va, visą laiką reikia stengtis maksimaliai apsisaugoti ir viskas bus, manau, gerai. Tai ką, bandau dabar susidėti šaibutės. Na ką, draugai, žodžiu, baterija surinkta, įjungiau, viskas jau. Čia rodo baterijos celių voltažus. Taip. Čia statusas rodo. 76 procentai, 52 voltai baterija. Taip, kas čia? Čia yra didžiausias skirtumas tarp celių. Čia yra celių voltažas, temperatūriniai davikliai, balansavimas įjungtas, krovimas išjungtas, iškrovimas įjungtas. Žodžiu, šiandien užteks. Esu pasikūręs pirtį, eisiu pirtelę toj. Tai čia irgi viskas kaip ir sujungta. Gražiai. Taip, galim ir biškį priartinti. Pasižiūrėti iš arčiau. Tik čia žiūriu, yra šonuose tokias skylutės. Rodo, kad reikia su dirželiais juos pritraukti. Tai nežinau, nelabai man patinka tas variantas, kad pritrauk dirželį. Nes jeigu laidelis prasitrintų, aišku, automatiškai tada bus į korpusą. Aišku, ten BMS viską atjungtų. Bet nežinau, žiūrėsim, kažką gal sugalvosim kitaip truputį. Bet kinėtis taip sugalvoja. Nežinau, žiūrėsim čia su tais. Norėčiau šiaip, kad jie būtų taip neutraliai, net nesiliestų prie to korpuso, kaip sakykime, kaip šičia, taip palikti šitaip, norėčiau, kad niekur nesiliestų, tiesiog gražiai stovėtų, gal biškai karštais klijais kažką žiūrėsim, nežinau, bet man tais dirželiais prisukti tą laidelį prie korpuso nelabai norėčiau iš tikrųjų, bet gamintojas taip rodo daryti. Matysim, žodžiu, baterija pajungta, viskas sujungta, automatinis išjungėjas, toks, žinokit, hebra, rimtas jau toks išjungėjas, net jungysiu taip jau sunkokai, toks kaip rimtas daiktas jaučiasi. Kas čia aliarmai rodo kažkokie, kas buvo, overcharge protection, čia dar nieko negalėjo būti, nes ką tik pajungta yra. Tai va, tokie reikalai ir viskas pajungta, viduje ten visas laidynas, paskui dar žiūrėsim, gal čia kažką su dirželiais dar gražiai sutrauksim, kad nesiliestų prie šinų, irgi nenorėčiau, kad tai būtų, bet čia viską jau rytoj, šiandien jau viskas, palieku bateriją, kaip sakant, tegu balansuojasi celės, kaip sakant, žiūrėsim rytoj, ką rodys dabar. Aš rytoj tik vakare ateisiu,
Ir arba bandysiu taip pat dar prisijungti prie BMS, pažiūrėsim, ką dar rodo. Na ką, bandom prisijungti prie BMS, pažiūrėsim tai. Ką iš čia mums rodys? Taip. Aišku, čia dar reikės nustatymus padaryti. Ką mums čia rodo? 16. Čia reikia pakeisti. Taip, reikia suvesti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lygtais buvo. Jo. Čia reikia padaryti talpą. 280 amperų. Balans PM234. Ką čia mums rodo? Ant baterijos PM233. Gerai. Taip, žiūrim toliau. Čia calibration nedaromės. Gerai, visus tuos mes rytoj dar pasižiūrėsim. Ir gerai, viskas čia ok, rytoj dar pabaigsim viską. Tai gerai, visiems iki rytojaus. Tai bus antra dalis dar.